Burtų traukimas vyksta, laukiam. Ruošiasi Vilius Dragašius. Dabar dviese. Taip, dviese. Sveiki, dviese. Čia pirmas antras gaus. Megabas. Pirmas sektorius. Oi, sakiau, tai kalbėsi. Igor, Dėkui. Marek, Jevgenijai. Čia? Ruošiasi dar vienas didelis Mantas Kulikauskas su... Tai va, įsitraukėm sektorius. Labai nenorėjom kažkodėl pirmo sektorius įsitraukti, bet spėkit, kaip pasisekė. Pirmas sektorius. Tai jo, smagu. O šiaip tai va, gavom dar porą masaliukų. Gumų keletą metrą ir nežinau, varysime bandyti. Persirengėm jau ir varysime link sektoriaus, tai jau. Tai susimatysime tenai. Nu va, pirmas metimas. Va, šeštadienis prasidėjo lygiai 12 valandą. Žiūrim, ką čia pavyks šiandieną pagauti. Nu va, jau porą valandų žvejojam. Dabar biškį prisėdau pailsėt. Kol kas visiškai tuščia. Jokio išėjimo, nieko. Kolega irgi štai tenais įbrydis mėto. Ten va daugiau žvejų yra. Dabar čia tokiam raželį posakis. Bet žuvies kol kas nematyti. Aišku, ruožas ne tas, kurio norėjom. Labiau norėjom ketvirto ruožo, nes ir tada, kai prieš porą savaičių buvom pasitreniruot, tai čia irgi buvom šitam ruože, bet jis man nepatiko, kažkaip atrodo jis čia labai tuščiai. Bet va, ketvirtam irgi buvom, tai ten tai biškai įdomiau atrodė ruožas. Nu, bet nieko nepadarysi. Nežinau, gal irgi dabar ateisime čia, biškai užkasma kažko. Pertraukėlę pasidarysime ir judėsime tolyn. Šiandienos video rėmėjas jau kaip ir ne pirmą kartą yra Rovana, kuri remia mus kokybiškais masalais, šilta kokybiška apranga, kad galėtume dalyvauti varžybose patogiai ir mėgautis žvejyba. Tad jeigu ir jūs norite įsigyti kokybišką aprangą, užsukite į Rovaną ir įsigykite dabar.
Ko aš? Blogą ruožą ištraukiu. Tai va, esam prie pirmo ruožo pabaigos ir tuščia. Gavom žinių, kad čia va, kažkur šitoje vietoje, šitam ruože buvo pagauta viena patelė 1,5 m, o kažkur kitur irgi buvo patinas 1,12 m berods pagautas. Dar šlakių buvo pagauta, iš viso sakė gal 5 žuvys kol kas yra pagautos. Dar kažkur apie porą valandų turim laiko, jau gal tiek nebėra, gal pusantros labiau. O mum, nu, nieko. Man iš vis nieko, kolegai irgi nieko nei matėm, nei kažką. Tai nežinau, nepasisekė turbūt šį kartą, bet nieko. Svarbu, kad bent jau kažkas kažką pagavo, žuvies yra, tai bent jau tiek smagu. O jeigu iš jūsų žiūrinčių kažkas pagavo žuvį, tai sveikinu. O šiaip, nežinau, galit pakomentuoti, kaip jums sekės, ant ko užkibo. Ir šiaip gal kokių patarimų duosit mum žaliem, kurie nėra profesionalai šitoj žvejyboj. Tai va, tai tiek kol kas. Paskutinės valandas mėtau dabar dar štai tokią blizgę dovanotą lašišautojo. Dėkui labai jam, jeigu jis žiūri šį video. Šiaip tai jo, nebedaug laiko liko. Paskutinį čia ruoželį tokį patikrinam. Čia kaip matos salos eina. Ten pagrindinė srovė. Čia biškai ramesnis vanduo. Tai čia ir patikrinsim dar. Kolega irgi ateina pabiškai. Apa. Tai va, man atrodo, baigėm žvejybą. Jau gal po 6 šiek tiek. Aišku, dar yra laiko, bet manau jau užtenka. Nebelabai ir apsimoka kažkur kitur varyti į kitą vietą, į kitą ruožą. Na, o šiandieną manau tiek. Grįšim dabar į gegužinę sodybą ir pasižiūrėsim, kaip sekėsi kitiem. Nes kiek žinom, žuvies buvo pagauta. Kiek žinau, buvo gal kokie 5 vienetai pagauta, patelė, žinau, buvo tikrai pagauta, patinas, šlakės, o daugiau sužinosime, kas dar buvo pagauta. Tai šiandien tiek iš mūsų žvejybos, keliamės į gegužinę sodybą ir žiūrim, kaip sekėsi kitiems. Su įskaitinėm žuvim pradėkim nuo to, kad buvo organizuotos varžybos Nusikalk legendą pats. Šitų varžybų pagrindinis prizas tai yra plaktukas. Croix plaktukas, ne bet koks. Tai, kaip sakant, čempionui tas pagrindinis prizas Croix kotas. Nu, čia kotas, niekas nepaneigs. Tai va šitas prizas. Ir kviečiam
Saulių Vilkauską. Jūsų pagrindinis prizas. Nusikalk legenda pats. Lašiša 74 cm. Ir dar šlakis. O, už šlakį dovanėlę. Pasiimkit. Už lašišą, kurį į prizininkus nepakliuvo Jakobs dovana. Ačiū. Stop. Čia žmogus, kur su plaktuku nusikalė šitą. Gediminai, dėl medijos, rankos paspaudimas, foto įteikimas. Žmogus tikrai nusikalė Croix legendą. Tikra to žodžio prasme. Plaktuką neužmiršau? Kiek metų organizuoja dovanojimas už didžiausią žuvį. Nes didžiausia žuvis nėra pirma vieta. Didžiausios žuvies visą laiką yra apdovanojamas senosis gegužinės ūkio Rolando šeimininko. Sveikinimas. Tas tokiu negražiu vardu kaip ir mano Darius Baltakys. Aš jums leidus porą žodžių dar. Labai noriu pasidžiaugti, kad man atrodo tikrai sėkminga žuklė buvo. Antras džiaugsmas, labai smagu matyti daug senai pažįstamų veidų ir labai smagu daug naujų veidų pamatyti. Trečias džiaugsmas yra toksai, kad mūsų sodyba visą laiką įteikia prizą už didžiausią žuvį. Ir dažnai tai sutampa, kad būna pirmos vietos laimėtojose didžiausia žuvis. Bet yra antras kartas, kada didžiausia žuvis užėmė antrą vietą. Bet tai yra mūsų didžiausia žuvis šios dienos. Ir maža to, jeigu atsimenat, kas buvo pernai, mes buvom paruošę tokį stenduką mūsų visų 11 metų lašišadienio 10 didžiausių žuvų. Ir iki šios dienos tai buvo 1,11 m, neatsimenu dabar iš toli neįžiūriu, žuvis. Tai ši žuvis 1,13 m yra rekordas mūsų. Mūsų prizas gal visada nebūna toksai finansiškai vertingas, bet jis visada vertingas kita prasme, nes tai yra visada būna autorinis dailininko darbas. Tik tai visą laiką pas mus buvo, žinot, stiklo žuvis, bet senstam rankos dreba, jau neišlaiko nervai su stiklo žuvim. Tai šį kartą keramikinė žuvis. Kažkas tokio biškai maišyto tarp patino ir patelės, bet tai pamatė dailininkė, keramikė, Laima Mačiulaitytė. Taip kad sveikinu. Ačiū Rolandui, įdomiausiai, kad Dariau, tu toli nepabėg. Biškiai pasivaikščiuk, apsiramink ir tu galėsi vėl, kaip sakant, privalėsi ateiti. Netyčia, juokingiausia, kas mums skambėtų, 105 cm lašiša, tik 3 vieta. Bet už šitą vietą, dar neploti, dar čia intrigos reikia, už šitą vietą 300 eurų čekis, dovana iš maišelio Jakobsą ir dabar galim išduoti paslaptį Kostas Jovaiša. Sveikinam nugalėtoją. Paprašiau, padėk, nepadėk. Čekis. Jakobso maišelis dovanų ir visi, kas prizininkai, toli nepabėgit, nes, žurnalistai TV3 žinios laukia informacijos. Pasaulis! Taip, bet nupoti. Antra vieta. Dariau, turi negražų vardą kaip ir aš, tai, kaip sakant, ateik su rekordinė žuvim. 11 metų lašišadienio pirmai vietai neužteko. 1,13 m lašiša. Tai mūsų rėmėjo prizas
Ne, šitas dar jau nepyk, bet 500. Perinamas. Kepurė, ar nežinau, ką dar kažką rinkitės, va, ką čia pageidaujat. Žeminė, vasarinė, ne visas. Nu, normaliai nugalėtojas. Jakobso maišelis. Ir vėl prašymas toli nepabėkit. Čia į kampą, kaip už bausmę. Na ir liko paskutinis žmogus, kuris pagavo ir lašišą, ir šlakę. Lašiša 99 cm, šlakės 70 cm. Kadangi varžybų nugalėtojas yra pagal metražą skelbiamas, tai, kaip sakant, stipriai apdėjo Vitalijus Zalieckas. Ai, čia šitas, kur nuo pačio ryto šnekino. Mūsų generalinio rėmėjo Angler Zoras zonę ir Triturusą čekės 1000 eurų apsipirkt. Pradžiai. Dabar pasižiūrit žeminę vasarinę kepurę. Tai jau jokia skirtumą jau. Jakobs kavos. Dvi žuvis? Prizai 2. Tai 2 prizai? 2. Va, matot? Jo, jau rėmėjas mūsų Gediminas sako, 2 žuvis, 2 rinkitės. O dabar įdomiausia yra tai, kad taurę reikėtų pačiam pasimti. Ne, aš taip žiūrėsiu, kaip jisai vieną ranką tą taurę paims. Draugas padės. Nu, draugas padės. Taurė. O. Sveikinam čempionus. Didžiausia padėka yra ne sodybos šeimininkui, ne rėmėjui, jums, dalyviams. Kai Gediminas Triturusą kažkuriais metais labai gerai pasakė, tai yra, kaip pasakyti, Gediminai primink, procesas, reiškinys, va, Rolandas priminė. Tai yra reiškinys lašišadienis. Pavasarį vyksta, visus kviečiam, taip pat Gediminas organizuoja Klaipėdos pusėje varžybas, bet va, šitas renginys tai yra, kažkas tokio. Šiandien keletą žvejų priėjo, sako, padariau po 10 metimų. O sakau, kodėl daugiau nemėtėjai? A man sako, neįdomu. Aš sako, atėjau su kėbra pabendrauti, pašnekėti, pasidalinti ir taip toliau. Tai visų pirma, ačiū jums, pasiplokit savo. Dar kartą dėkojama Rolandui, Gediminui, Angler Zonė Triturusui ir prašom fotosesiją. Čempionas ne tai, kad čempionas, stiprus rankom, nes šitą taurę 14 kg sveria. Vien, du, trys, šypsomės. Gerai, šypsomės. Būdavo ką nors, sušaukite. Palaukit dar užsieniui. Nu, linksmumas, va! Wow! Nu, ir paskutinį davai. Nu, dar vieną! Galima ir aš noriu garbės. Neblogai, vyrai, neblogai. Viskas, ačiū. Ačiū, kad pasiėmėt, geriau būtumėt mum palikę. Pasibaigė renginys, apdovanoti visi žmonės, kurie pagavo bent žuvį, žmonės net salatį pagavo. Kas keista, iš tikrųjų, kad didžiausia žuvis nelaimėjo pirmos vietos, nes žmogus sugebėjo 2 žuvis pagauti ir lašišą ir šlakę.
kažkam sekės. Trečią vietą paėmė žmogus iš mūsų zonos, iš pirmos. Kas iš tikrųjų tikrai keista, nes zona ir pagal kitus žvejus nėra perspektyvi, tik tai kelios vietos buvo, kur galima tikėtis šlakio ar lašišo sėdėjimo. Bet šį kartą jis mus aplenkė. Kitą kartą gal ir mums pasiseks. Tai ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit prenumeruoti ir palaikinti kanalą. Ir susimatysime kitur. Judam.